Non. Крутой смирда. Ира? Нет. Но. Хочу татички не усимално на мене. Да. Сирблюпо. Че не е тейна нормалия двилика волту, че не дари юм. Че ще ще запуса волту им. Дали? Но. Audio-mės. Audio-mėski. Ką? Audio-mėski. Pajung. Darbo mašinė. Pažiūrėjau. Pajung. Bet gražiai dirba kaip po pusės variklio. Darbo. Ne. Nėra. Žiūrėk, ar čia ateina pusės minusai. Dėšėšė. Tai jums fišiu, sako daktaras, bus blogai. O kaip be fišios, tu fišiu? O ne? Nu va, justelis pasijungė gazo trosą, sankaba, viskas, čia biškį, gal įtemptas biškį per daug trosas. Žodžiu, tai stabdžių dar nėra, ten biškis trūko nulūžos norinimo taškas. Pagalbės dar matau neprisuktos variklio, bet žodžiu, jau burnautą galima daryti, variklis persisuka ryšiam ir viskas laiko pravatkiai. Tai va, o šiaip tai ką, su sankabos cilindriku dar buvo bairių, kad įmetė tą cilindriuką, kur šitą dėžę priklauso, bet pasirodo, kad jis turi per didelį ir nenuspaudė iki galo sankabos. Tai įmetė jam iš krabo 2,5, kuris mažesnio diametro ir dabar viskas ok. Tai vat, bandys kur dabar. Pirmą kartą jisai pajudės pats. Bandom pūst iš tolo. Va. Nuspaudė? Laikau. Davai, davai, klės, sunku. Aš neskubu. Jis neskuba. Arba tarpinę uždėkti. Arba du slintuvo bip. Tepimą pajungti. Fenas. Užsidegė garažas. Anos turbos nepučia normaliai, dedam nuo klyjo. Kintamos geometrijos. Su atsaktavu padarysim, kad užpūstų viškį. Te paliuką per kurią pusę įvarvinsim. Tai viršui turi būti.
tai ten žemai kažkur. Dai. Nu. Čia man atrodo visur eina pas tave per visus galus. Turime tokį 30, kurio žmogus neužkuria. Čia žodžiu, kiek supratau, surinkusiai. Ir prieš surinkant kūrėsi, ten per daug nevažiavo su juo. Ir tada tiesiog visą atvarkė. Tai paskui surinko, nu dabar surinko ir jisai tada neužsikuria. Tai žodžiu, reikia sužiūrėti kaip kas. Tai pradėsim nuo paprastų dalykų, tokių kaip ar veikia sirbliukas. Na, aišku, jeigu visa kita veikia, ten pakeliu įdėgimas ir taip toliau. Tai jeigu kuro sirbliukas veikia, tada žiūrėsim kibirkštis, tada žiūrėsim laiku, nelaiku, tada žiūrėsim ar purkštukai neužstrigę. Visų pirma, dar manau, aš pabandysiu pats aktyvuoti sirbliuką kuro, kad iškirščiau, ar jisai atvaro kurą, ar jisai pravaro normaliai, tai prasme nesumaišytų žarnus. Sirbliukas panašu, kad gerai pajungta, viskas cirkuliuoja pagal garsą. Dabar pažiūrim, ar kai sukam starterį, tada su įjungia sirbliukas. Pasiėmam pliusą, pavyzdžiui, nuo starterio. Ir dabar žiūrim, ar čia ateis minusas, kai suksim starterį. Jau sakant, ar uždegs lemputę. Ja, sirbliuką aktyvuoja, reiškia, kompas mato sūkius. Reiškia, kompas paleidžia sirbliuką ir kibirkštį ir kurą. Turi viską jisai paleisti ir viskas turi veikti. Nu, bent jau taip, kad jisai užsikurtų. Tai dabar reikia žiūrėti, kas negerai su kibirkštim arba su kuru. Pažiūrim, ar iš ryties išeina kibirkštis. Ir ryti kibirkštį atiduoda. Tada pažiūrim, ar skriejikas veikia. Pasiimam čia kokį pirmą cilindrą. Metam žuokutę ir žiūrim. Tada kažkas turėtų būti su žvakėm, negerai. Kiek šansų, kad rasim fucking Bosch'o žvakės. Turėtų plius minus čia viskas gerai būti, gal ne plius minus, o viskas gerai būti. Su tai žvakai ir jis ten niekas nesumaišyta. O ten vidu irgi skrieji, kur irgi ten nesumaišysi, kitaip neuždėsi. Tai lieka praktiškai žvakės tik tais. Arba degimo kampą netaip mato, bet ten alkūnio velino irgi to škyvo kitaip neuždėsi. Davikliu irgi kitaip neuždėsi. Tai nebent prasisukęs škyvas. Nu, bet žodžiu, pradedam nuo tokių realistiškiausių dalykų, tiesiog sumetam žvakės kokias nors dėlė, kuriuos turiu ten veikiančias. Kažką įdomaus aptikom. Panašu, kad neaktyvuoja purkštukų. Tada pabandom ją įdalvoštuvą. Vauštos veikia. Bakų alsuoklių solenoidas irgi veikia, girdis. O purkštukai nieko nesigirdi. Tai greičiausiai neateina į jos maitinimas. Nu, aš taip spėjau, kad neateis. Reiks atsisekt, kur jisai keliauja ir iš kur jisai neateina. Šiaip turėtų iš main relay, man atrodo, ateiti. Tai šitos. Nebent čia gal netokia relay dėta. Žodžiu, pasižiūrim tą dalyką, čia dar sakė keitį, gal tą ir keitį rylę sakė. Pasižiūrėsim, žodžiu, kaip tas su jie reikalai. Ir aš iš tikrųjų tik dabar prisiminėjau, kad ten sakė, buvo signalkė, jisai kažkurią dalį išėmė jos ir ten, žodžiu, dar kažkas likė, tai jo, einam ten į keleivių pusę, kur stovi kompas ir kur ten tie laidynai kažkokį signalkės likė. Tiesiog reikia čia viską, ko nereikia išoperuot. Tai čia visgi jau viskas atjungta buvo, ten sujungti sutrumpinti laidai main relay arba sirbliuko, nežinau kurio, bet esmė, kad ten turi veikti. Paskui sutvarkysim normaliai, bet ten ne problema. Dabar nusėmim koliką ir žiūrim su purkštukai, žiūrim, kas tiksliai neateina, pliusas ir minusas. Pliusas tai maitinimas, minusas tai iš kompo. Tai iki purkštukų pliusas neateina. Reiškia, dabar patikrinsim dar, ar iš kompo ateina minusas, bent jau signalas. Nu, ateina, tai tiesiog konkrečiai reikia ieškoti, kur tas pliusas yra prapolės. Ir čia niekas neteina. Ale, tai kodėl? Kažkur pavotkį gal nesujungta. Tai panašu, kad radom problemą.
Dar prieš tai pasijungęs diagnostiką žiūriu, kad TPS'o kažkaip tai nemato padėties nei laisvos, nei pilnos. Galvoju, reiks paskui pažiūrėti vėliau, ten būna tie nueina. Dabar žiūriu, kur purkštukai pajungti. Pajungti į TPS'ą. Čia TPS'o fiškiai bus, aišku, pajungta. Kur čia biškiai padavė voltų į kompą ir tikiuosi nesudegino. Jis turi jungtis į TPS'ą, o šitą fiškį turi eit čia. Galime pasitikrinti, ar ateina čia dalykai. Čia pliusas, o čia bus iš kompų minusas šitas. Dabar pabandom dar aktyvuoti iš kompų. Pažiūrėti, ar jisai ten dar moka aktyvuotos purkštukus. Kadangi mato sukiusis ten kibrištį duoda, tai manau nebus ten pasivilesnė. Ir galim sakyti, kad veikia. Dabar žiūrim, kaip su droselinė sklendė čia reikalai. Pilną gazą mato, o laisvos jėgos nemato. Tai reiškia, arba čia yra sukeltos apsukos kažkodėl. Bandysim šitą varščiuką atleisti, sureguliuoti sklendę ir tada pažiūrėti, ar atsiras čia. Jeigu ne, tai tada iš apačios reiks daviklį pareguliuoti. Tai čia iš droselio viskas panašu, kad buvo gerai, nieks nenureguliuota, bet užtat, reikėjo ta prasme tą daviklį patį pajungti, pareguliuoti. Ir viskas dabar yra ok. Rodo laisvas apsukas, biškį vizikų duodam, ne laisvas rodo, žodžiu, viskas ok. N52 varikliukas ir čia turim tokią problemėlę, kad disa sklendė vadinama, išsibeldė iš dilo ir įkrito. Reiškia, įtraukė cilindras ten dalių jos, pakliuvo po voštų, aišku, ir ten šiaip plasmasė yra, tai problemos kaip ir didelės nebūtų buvę, jeigu ne valvatroniko sistema, kuri jautri ten labai, jeigu kažkas papuola kažkur, tai tada iš karto koromislas į šoną nuskrenda, kas greičiausiai čia ir įvyko. Ir čia vis dar yra plasmasės ten stumoklyje gabaliukų, kurie tikėkimės, kad nebus išsilydę. Ir žodžiu, esmė, kad misija dabar tokia išpūst kažkaip, tai turbūt bandysim iš to stumoklio tas striuškės likusias plasmasės ir greičiausiai reiks vaštų dangtelį kelt. Tiesiog jį, manau, kelsim net negreičiausiai, nes bus ten turbūt koromislas nušokęs į šoną. Tai per daug nieko nerodžiau, bet esmė, kad radau ten tų plasmasės gabaliukų, antram cilindre buvo žodžiu likę ir išputėliojom, iškrapštėm per, taip sakant, variklį atsisukom, kad atveri voštuvai būtų įsirbimo ir išputėliojom, išskrido šiaip netaip tie gabaliukai. Tai dabar viskas turėtų būti ok. Pažiūrėjom ten viskas šiaip, nepanašu, kad būtų blogai su koromislais ar kažkas tais. Valvatroniko irgi koromislai nedalykė, viskas, žodžiu, čia mažiausiai problemų, galima sakyti, turbūt kiek galėjo būti. Tai tiesiog dabar be koliko pabandysim prasukti, gal netgi užsikurs, aišku, čia tas pats kaip dugna padavus gazo bus, bet tik užsikurs iš karto užgesinsiu, jeigu užsikurs. Esmė, kad pažiūrėt, kaip ten kas prasisuka, aišku, prasisuka viskas dabar ok. Iš pradžių pasuksim be uždegimo ryčių, kad jisai tiesiog prasisuktų ant starterio variklis, paskui pabandysim pajungti. Taigi benzininis variklis be įsirbimo kolektoriaus, tai gaunasi, kad jisai kiek patraukia oro, to prasme, kiek max gali patraukti variklis, tiek ir traukia ir gaunasi, kad jisai tas pats kaip numynus dugna, arba, taip sakant, dar geriau negu numynus dugna, nes jam dar lengviau patraukti oro, nes nėra net kolektoriaus. Bet čia yra valvatronikas, kur darinėja įsirbimo voštuvus, tai jisai gali be įsirbimo sklendės, be kolektoriaus bent jau kažkiek tai valdyti tą vakumą. Ir kiek patraukia oro, aišku, stipriai jis gali valdyti. Klausimas, ar jis gali tiek suvaldyti, kad iš vis be kolektoriaus dirbtų variklis su normaliau apsukomu, ne ten iš karto iki redline'ų. Nes, pavyzdžiui, dyzelį, tai dyzelis dirba pastovis, gauna oro, kiek jam duoda kas ten, ir apsukos reguliuojasi pagal kurą, kiek paduodi kurų. Benzas taip negali dirbti, nes jeigu jam yra per liesą biškį arba per riebų biškį, jam iš karto negerai. Nes ten temperatūros, žodžiu, visokios ir panašiai. Tai už tai jisai turi visada būti santykis. Už tai benzas be kolektoriaus negali taip dirbti kaip dizelis be kolektoriaus. Bet va, tai yra valvatronikas ir pažiūrim, kas su juo čia išgimdyta yra. Mm-hmm.
Geras. Ta prasme, net netikėjau, kad ant tiek bus padaryta programa, kompė, kad avarinių režimų kažkokiu tais ir gazą reguliuoja, kai spaudai tiesiog atidarymą voštuvų kiek daugiau mažiau atidarytų. Lemba, reikia iš arčiau nufilmuoti šitą dalyką. Turime truputėlį kitokį kontenčių. Taigi čia yra mano tėvuko 85 metų Honda VF750, 4 cilindrų, motocikliukas. Žodžiu, iš esmės tai aš nelabai gaudausi tuose motuose, nedaug per jų krapščiausi. Niekad taip kažkaip nebuvau užsidegęs motsų lyga, ten kažkaip, kad ten jis labai kažką daryt. Bet tiesiog reikia pakeisti sankabą. Turim sankabą, turim tepalų filtrą, turim tepalą ir dar čia oro filtrą reiks pakeisti, tiksliau abu juos. Čia biškiai sutrinta šitas ir šiaip pavargęs toksai reguliuojamas. Tai čia iš esmės buvo, nu jisai tokį jau pirko viskas kaip čia yra. Čia buvo darytas toks kaip ale coffee racer'is, tai toks biškiai kaimiškas gal padarytas, bet nu žodžiu, šiaip smagus visai daiktas. 750 kubų, tai smagiai ir važiuoja. Dar reiks pažiūrėti po cosą, nes kažkaip tai kažkas čia nutrūko turbūt, trosas ar kažkas. Nu ir ką, dabar išsileisim tepaliuką, tai čia principė karteriko varžtas atsisuka, filtriukas atsisuka, išsileidžiam, tada šitas dangtelis nusėima ir čia randam sankabą. Dar ką pastebėjau, kad čia, nu bent jau kiek suprantu, čia yra tavalo lygis, bet tiesiai pastačius moca visiškai nieko nerodo, tai ta prasme kaip ir nėra tepalo, nežinau kaip čia taip buvo. Ar aš čia kažką netaip suprantu, bet žodžiu. Tepaliuką turim specialus motsų tepalas, čia pagal specifikaciją suradom, koks turi eiti. Šiaip nežinau, kodėl jie taip daro, bet jo kvapas visiškai kitoks, atrodo, vos negalėtum gert, vos neskanus toksai. Toks net nežinau, kaip kvepalų, vos ne kažkokių tai bobiškų. O čia tai turim sankabą, kuri yra šlapia, čia skaitosi, ją reikia užmerkti. Prieš dedant, tai čia nemirksta jau senai žodžiu, bet esmė, kad ten kelias valandas prieš dedant. Na ir tepalo filtriukas, čia kažkoks senas savininkas nupirko kažkoks labai brangus, sakė, nežinau, čia turbūt nėra prasmės labai brangus kažkokio pirkti. Tiesiog standartinis filtras, čia tiesiog oro filtriukai. Tai pakeitėm sankabą, čia žodžiu tokia yra daugias sluoksnienai, kaip jeigu mašinose tai būna sportė naudojamos, tos daugias sluoksnės tenkia ramkiniais, double disc, triple disc ir taip toliau, tai ši čia principas yra labai panašus, tik tai kad čia yra šlapė ir mocose praktiškai turbūt visuose taip yra naudojama. Iš išorės čia, kur yra šitas diskas, tai yra, sakykime, variklis kaip sukasi, tai kaip variklis sukasi, taip ir jisai sukasi.
O šitas vidui, tai jisai yra, sakykim, ratai. Nu, kai įjungi bėgį, tai čia nepasuksi, čia suksis kartu su ratais. Tai šitas išorinis yra variklis, o čia yra ratai. Ir šita sankaba, kuri yra tarpe, jis sujungia juos abu. Nu, tai kaip ir visos sankabos. O tas sujungimas tai gaunasi, kad šitas, pavyzdžiui, diskelis, vat būtent, kur yra ta frikcinė medžiaga, tai jisai yra sujungtas su varikliu. O sekantis, kuris yra diskelis tarpe, jisai yra sujungtas su ratais. Su ratais sujungtas šitas vidiniai dantratukai, jo matosi, o su varikliu išoriniai. Tai išoriniai kabinasi į tą išorinį šitą vat variklį, o vidiniai kabinasi į šitą vidinį, kur yra ratai. Ir gaunasi, kai jie sluoksniuotai taip susideda, taip dabar, pavyzdžiui, sukam, jeigu ratą, taip sakant, tai čia matosi, kad sukasi visi tie diskeliai tarpuose. O šitas, nu, šitie, aišku, visi stovi, nes jie išorėsi ir užfiksuoti, ir, nu, jie sukasi kartu su varikliu. Išminant sankabą, tai šitas cilindriukas išsitraukia ir atplaiduoja šitą diską. O šitą diską prispaudžia, kad susispaustų sankabą ir suprantinai, nu, būtų veiktų, tai dedasi spiroklytės. Spiroklytės tą prispaudžia, nežinau, galima sakyti diskatorių, kuris suspaudžia visus diskelius. Sankabą viską surinkom, tai dabar einam prie motosiuko, nutrūkęs yra troselis. Tai tiesiog nežinau iš tikrųjų, ant kiek yra sudėtinga rast tokį dalyką šitam motosiukui, šitam modeliui. Bet esmė, kad nuvešim, manau, ten, kur tiesiog restauruoja troselius. Čia aišku, netgi ir pats galėčiau gal pasidaryti tą troselį. Tiesiog dviračio kažkokio ar kažkokio, nežinau, gal motosiukui yra universalių. Nu žodžiu, nuvešim tiesiog, kur daro trosus, paims, padarys. Šarvą gal irgi pakeis, nes gal čia jis įstringa, taip netrodo, kad lengvai vaikščiotų ir bus viskas ledas.